Ten, kur šviesa nutvieskė širdį. Ten, kur slypi mano paslaptis. Ten, kur šešėliai gaubia žmonės. Prasideda mano istorija. Žemėje gyveno žmonės, nepažįstantis laimės. Jų akis plūdo ašaromis. Širdyje viešpatavo siaubas. Vietoje dangaus buvo pražūtis. Ir jie aukodavo dangui viską, kas brangiausia. Seniau nebuvo jokio dangaus ar žemės, jokių dulkių, nieko, to niekas nebeatmena. Mitinė ledo upė tapo realybė, vanduo sušalo ir tapo nebūtimi. Laikas greitai tekanti upė. Jis negailestingas. Laukia nuotaka jaunikio. Toks jau jos likimas. Pasipuošusiai baltai skraista padabinta. Rymoje lemties daigiai. Varpai vestuvių skamba. Bet atsirado tas, kurio meilė buvo galingesnė už baimę. Karys prisiekė išgelbėti mylimąją. Keliavo per jūras, marias, ieškodamas drakonų. Bet suradęs drakoną irštvą, suprato, kad pavėlavo ir jo mylimosios nebėra. Karys metėsi ant pabaisos. Jo įtūžis ir skausmas tapo nenugalima jėga. Karys išlaisvino žmonės iš baimės ir žmonės jį vadino drakono nugalėtoju. Bėgo metai ir istoriją visi pamiršo, o siaubingas ritualas tapo vestuvių tradicija. Atėjo diena, kai drakono nugalėtojo anūkas Igoris ėmė iš žmonas kunigaikščio jauniausiąją dukterį Miroslavą.
Girdime, yra atplaukė tavo jaunikis. Neškite suknelį ir vėrinį, kol jį varna skaičiuoja. Aš neskaičiuoju, aš galvoju. Gaila, kad nebėra drakonų. Ko karksi prieš vestuves? Nori, kad tave pagrobtų drakonas ir Igoris dėl tavęs kovotų? Tapčiau drakono nugalėtojo žmona. Daugiau jai niekas nerūpi. Kaip gaila. Kodėl tu neskraidai? Užtat tu visada skrajoji padebesiais. Visiškai bejausmė, to jau vestuvės, o jinai su žaislais kalbasi. Ką? Nieko, sėdėk tiesiai. O pati? Atstumiai savo jaunikius ir dabar esi viena, o Igorio žirgas geriausias visoje kunigaikštystėje. Tai ir tiek, kiek už to žirgo. Paleisk man skaudą. Mesk jį, tai ne žaidimas, prišauksi savo galą. Liaukis, Jarka, tu man ne motina. Galbūt tavo širdis tyli, nes tu jos neturi, nedrįs taip kalbėti ir toliau lauk savo meilės, Envergė. Ką pasakei, kas čia vyksta? Ji ir vėl neklauso. Bet jį liaukis. Visi jau laukia, o tu negali liauti su seserim vaidytis. Jei tik žinotum, tėti, ką man sakė. Gerai. Ir ką jis sakė? Nieko. Nieko. Nieko vadinasi apie tavo žaislus. Drakonai, princesės ir pasakos skirtos vaikams. Negali liautis, ar ne? Mira, būsi kunigaikštienė. Turi suprasti ir ruoštis. Žinau, ko tau reikia. Tau reikia Igorio. Pamilsi jį. O jis tave. Pasitikėk savo tėvo širdimi. Jei bus meilė, ir visa kita klausysis gerai. Galvojate, pamiršome tuos tamsius laikus, kai mūsų dukteris buvo drakonų grobis? Atsimename ir visada atsiminsime, kuris sunaikino pabaisą. Šiandien mūsų gražiosios, mūsų nuostabiosios dukteris atiduodamos garbingiems mūsų kunigaikštystės kariams. Nereikia. Taip, jį tik supykdysi. Padėk akmenį.
Опусти. Подек. Глаза не смотрят. Не жрек я мякис. Ляг. Отсигулк. Вытяни шею. И там какла. Kas tu toks? Atėjai manęs išgelbėti. Tave atsiuntė Igoris? Ne. Aš jo nepažįstu. Padėk man iš jį ištrūkti. Aš kunigaikščio dukra. Mano tėvas tave apdovanos. Aš negaliu tau padėti. Ir tu kalinys. Nuo drakono nepabėgsi. Kas tai per pabaisa? Jis mus saugos, taip? Taip. Kur drakonas? Miega. Mums geriau nekalbėti. Kam aš jam reikalinga? Kas su manim bus? Aš ir taip per daug pasakiau. Dabar turėsiu tvarkytis pati. Prašau, kalbėk su manim. Ne, prašau. Kodėl dainavote drakono dainą? Manėme, kad daugiau drakonų nebėra. Jūs patys jį prisikvietėte. To norėjo Igoris. Igoris? Mano jaunikis. Aš nieko nežinojau. Turėjau ištekėti. Šiandien mano jaunėlė Miroslavai išteka už anūko to didvyrio, kuris nužudė pabaisą. Aš laimingiausias žmogus pasaulyje. Nors visoje kunigaikštystėje nėra geresnio sužadėtinio už Igorį. Laikas greitai tekanti upė, jis negailestingas. Laukia nuotaka jaunikio. Toks jau jos likimas. Pasipuošusi baltai skraistę padabinta. Rymoje lemties taikiai, varpai vestuvių skamba. Kodėl jie dainuoja drakono dainą? Kad jam primintų, jog jo senelis buvo drakono žudikas. Imk mane, imk. Ateik. Atskriek. Jaunoji mergelė tavo.
Mira. Štai, imk. Žaizdoms. Patepk jas. Pasijusi geriau. Netrodai panašus į kalinį. Tikrai? Maniau, kad būsi purvinas, voratinkliais aplipęs, bet tu kitoks. Tai draugui. Ačiū. Skaniai kvepia, kas tai? Matai ten tuos lapus. Tinkamai sukapoti, jie gydo žaizdas. Žinai, ką supratau? Ką? Mes dar nesusipažinom. Mano vardas Mira, o tavo? Aš neatsimenu savo vardo. Kaip taip gali būti? Kaip galima pamiršti savo vardą? Galima, jei tau jo nebereikia. Tokia graži Mira. Stebi mane? Taip. Nežiūrėk. Kodėl? Kaip tai kodėl? Negi nesupranti. Ne, žiūriu aš ir į paukščius, ir į žuvis. Kodėl negaliu žiūrėti tave? Bandėjai pabėgti. Iš čia pabėgti neįmanoma. Čia sala. Bet jei moki plaukti, ir jūroje galima žūti. Man reikia didelio akmens. Kam? Darysim, kaip liepsiu. Kad teisės padaras, tu nukreipsi jo dėmesį, o aš smoksiu. Pabėgsime, kol drakonas miegos. Ne, iš čia pabėgti neįmanoma. Tik drakono nugalėta žino, kaip nužudyti drakoną. Jis ateis tavęs išgelbėti. Tik turime palaukti. Gana. Turiu pabėgti. Padėsi man? Nieko nebus, Mira. Jūs viską mato ir viską girdi. Neįsivaizduoji, ką jis sugeba. Žinai, kas tu toks? Bailys. Štai, kas tu toks. O aš, kvailė, norėjau tau sugalvoti vardą. Ir nedrįs daugiau į mane žiūrėti.
Mira. Ei. Mira, ką sugalvojai? Ne tavo reikalas. Mira, aš nebailys. Nekenčiu drakono taip pat, kaip ir tu. Bet negaliu jo įveikti. Tikro bailio logika. Mira. Kokį vardą man buvai sugalvojusi? Armanas. Gražus vardas. Kodėl Armanas? Na, jis toks kitoks, kaip ir tu. Paslaptingas. Ką jis reiškia? Svajonė. Atleisk man, Mira. Duok man ranką. Ranką? Dabar tu turi vardą. Susipažinkime. Kai žmonės susipažįsta, jį vienas kitam paspaudžia rankas. Malonu susipažinti, Armanai. Aš Mira. Malonu susipažinti, Mira. Aš Armanas. Drakonas, slėpkis, Mira. Kad ir kas benutiktų, nelįsk iš duobės. Paprasčiausiai nelįsk. Armanai, kur tu? Kur tu, Armanai? Armanai, kur tu? Nepalik manęs vienos. Kur tu, Armanai? Armanai, kur tu?
Арманы? Palauk, atsargiai. Čia labai aukštai. Tu gyvas. Kodėl išlindai iš duobės, juk liepiau nelysti. To jis ir te laukia. Kodėl jis tavęs klauso? Mira, kas tu toks? Mira, stok. Nesiartink, girdi? Tai sunku paaiškinti. Nesiartink, atsargiai. Aš tavim tikėjau, tikėjau, bet tu man melavai. Mira drakonas, jis nieko negaus, nieko. Mira. Palauk. Paleisk mane. Patikėk manim, patikėk. Dar anksti. Viskas. Kas nors. Kas nors. Padėkite. Padėkite man. Negeri čia vandenys, Igori, per daug tilų likausis būtų prikimštos vatos. Sala turėtų būti kažkur čia, bet jos nesimato. Ir šitas keistas rūkas... Ką nori, kad padaryčiau, brolau? Niekada nesu matęs tokio rūko. Bet esi apie jį girdėjęs. Turi būti koks nors slaptas kelias, padėsiantis pro jį prasibrauti. Ką pasako senelis? Gal ką nors pamiršai? Aš nieko nepamiršau. Viską darome teisingai. Tai kokia paslaptis? Paslaptis, paslaptis. Visą gyvenimą tik ir girdžiu apie tas paslaptis. O drakonas sveikas ir gyvas. Senelis man viską papasakojo. Susitvarkysiu. Turime nesužeisti merginos. Nebent pavėlavome. Aš čia!
Ei, kas nors. Kas nors. Prašau. Nesiartink. Nesiartink. Na ir puiku. Lai būna taip. Taip netgi geriau. Čia ne aš, tai jūra. Ir jūroje galima žūti. Kokia man iš tavęs nauda? Ką man su juo daryti? O tiksliau? Nenoriu tampyti su tuo bjaurybė. Na ir kas, kad jis mane išgelbėjo? Aš irgi jį išgelbėjau. O jis mane pagrobė. Ir trenkė į uolas. O dabar turiu su juo tampytis? Kas man padės, jis? Kiek dar turėsiu įtemti? Atsigausi, pargabensi mane namo. Žinojau, kad mano planas tau patiks. Pavogei, kam nepasitaiko. Tu neblogas vaikinas. Tik sunkokas. Ir gyveni aukštai. Tik neaišku, kodėl. Dabar aš jau suprantu, kodėl. Nežinau, kur tu mėgi. Miegosi čia. Kol dar nevėlu. Nužudyk drakoną. Jis artinasi. Artinasi. Drakono liepsna turi žūti. Ar manai? Nužudyk, nužudyk drakoną. Ne. Man tavęs dabar reikia.
Ei. Aš čia. Padėkite man. Igori. Dabar aš turiu vardą. Aš Romanas. Tik nebesispjaudyk ugnim, sutariam? Štai taip. Štai taip. Ramiai. Galėsi, kai norėsi. Ramiai, ramiai. Čiūčia liūlia. Vėjau, vėjau, tu išskrisk. O aš iki pat ryto pasiliksiu laukti tavęs. Čiūčia liūlia. Tu plauki į tolimą šalį. Ten, kur debesis reti. Balsas mano išves tave. Čiūčia liūlia. Nieko nebijok. Sapnų karalijoje kai kas atsimena tave. Mano brangioji. Mano mira. Žinojau, kad tu pasirodysi.
Labas rytas, Armanai. Man įdomu, kam visi tie pusryčiai ir šilti apklotai, jei tu nesiteiki su manim kalbėti. Armanai, tu atsiprašinėjai, po to mane atstumi, tada įmeti į duobę, po to išgelbėjai, taip negalima. Atsakyk man, Armanai. Arba pasikalbam, arba nepaliksiu tavęs ramybėje. Aš moku grįsti. Dabar suprantu, kodėl mano protėviai su jumis iš karto susitvarkydavo. Kodėl neleisdavo nei prasižioti. Armanai, juk nenori mane žudyti. Tai kokia tau nauda iš manęs? Pargabenk mane namo. Viskas nėra taip paprasta. Kodėl? Gal kai suprasiu, galėsime sugalvoti išeitį? Senai labai senai saloje gyveno berniukas. Gyveno su savo tėvu, kuris buvo drakonas. Berniukas labai mylėjo savo tėvą ir norėjo būti toks, kaip jis. Kartą jūra išmetė skrynę. Viduje buvo kažkas nesuvokiamo. Vis dar nežinau, kaip tai vadinasi. Kažkas iš kito pasaulio, nežinomo, bet tokio artimo. Berniukas pasikeitė. Kai atėjo laikas tapti drakonu, jis to jau nenorėjo. Tėvas nieko nesakė. Negali tapti drakonu prieš savo valią. Vėliau tolumoje pasirodė laivas. Į krantą išlipo vyras ir tėvą nužudė. Ir tada pyktis, įniršis ir keršto troškimas pastumėjo berniuką. Ir jis nušoko nuo uolos ir pavirto drakonu. Kai tai nutiko, jo protėvių palikimas teko jam. Staiga pamačiau viską, ką matė visi drakonai. Ir pajutau, ką jie visi jautė. Ištisus šimtmečius drakonai grobdavo nuotakas ir atlikinėdavo savo krūviną ritualą. Žmonės atiduodavo merginas ir gėdodavo ritualinės giesmes, bet aš viso to nenorėjau. Mačiau šimtus negyvų nuotakų, lyg pats visą tai būčiau padaręs. Berniukas suprato, kad jo tėvas buvo pabaisa ir kad jis savyje pažadino tą pabaisą. Tada aš prisiekiau, kad jokių drakonų nebebus. Norėjau ir vėl tapti žmogumi. Tik nežinojau kaip. Galėjau tik kovoti su drakonu. O žemė yra siauras praėjimas. Žmogus ten gali lysti, bet drakonas neišlys. Laikiausi, nors mano drakonas veržėsi išorin. Per eilę metų sugebėjau jį suvaldyti. Bet tada jūs pradėjo dainuoti ritualinę dainą. Pirmiausia, ką atsimenu, mergina drakono naguose. Tik juos atgniaužiu ir mergina, tu įkritai į duobę. Ten drakonas savęs negalėjo pasiekti. Duobė nebuvo tavo kalėjimas. Ji buvo tavo apsauga nuo manęs. Drakonas tave jaučia, Mira. Supratau tai duobėje. Jis atsibunda tą pačią akimirką, kai tik tave paliečiu.
Dėl to ir negalėsiu tavęs pargabenti namo. Nesuvaldysiu drakono. Turi laukti išgelbėtojo. Jei jis pasirodys, aš nesipriešinsiu. Bet daugiau niekada, niekada nedainuokite ritualinės dainos. Kaip suprasti jai? Jis gali ir net plaukti? Viskas priklauso nuo tavęs. Kaip tai nuo manęs? Eime. Kaip tai jis atplauks arba ne, gali priklausyti nuo manęs. Apsidairyk. Matai? Sala yra drakonas. Mano protėvis. Uolos, skardžiai. Visa tai jo kaulai. Jis sergi šią vietą. Virš galvos matai žydrą dangų, bet žmonės laivuose regi tik rūką. Ir yra pasmerkti jame klaidžioti iki mirties. Laivai ir daiktai kartais išplaukia į krantą. Bet keleivis tik tuo atveju gali išlipti į krantą, jei jo čia laukia mylinčios merginos širdis. Širdis? Taip. Į jam rodys kelią lyg švyturys. Vadinasi, gelbėtojas gali atplaukti čia, tik jei jo laukia mylinti mergina? Kaip ir sakiau, viskas priklauso nuo tavęs. Jei tu jį myli, jis pasirodys. Ką tu darai? Kai žmogui dovanojamos gėlės, jis supranta, kad yra mylimas. Tarp jų atsiranda kai kas ypatinga. Dar sakoma, kad jei gėlės paleis į jūrą, kur bebūtų jis, pajus ir supras, kad jie atsimena. Vadinasi, Igoris pasirodys, ar ne? Žinoma. Jis pasirodys. Geriau jau paskubėtų. Eime. Palauksi Igorio duobėje. Duobėje? Gal man geriau užplaukti? Negali, juk sakiau. Bet tu pabėgai. Armanai, kas ne taip? Nesiartink, neliesk. Lysk į duobę, negi nesupranti. Taip nedera, negaliu tavęs tiesiog čia palikti. Viskas gerai, aš susitvarkysiu. Esu pratęs būti vienas. Jei būtum norėjęs pabūti vienas, taip ir nebūčiau pabudusi. Mira, drakonas gali pasirodyti bet kurią akimirką. Jei taip, kodėl jo čia vis nėra? Nežinau. Gal aš dar per silpnas? Arba žmogus tavyje stiprėja? Tikrai tuo tiki? Matau tai. Tu mane išgelbėjai, maitinai, prižiūrėjai, rūpinaisi. Tu jį įveiksi, taip kaip ir planavai, o aš tau padėsiu. Kol laukiame Igorio, pamokysiu tave, kaip būti žmogumi. Atleisk man už tai, kas nutiko vakar. Pradžia nebloga.
Galiu čia gyventi, jeigu nori. Čia drakonas savęs nepričiups. Ar manai? Čia nieko nėra. Bet tavęs neišsiversiu. Padėsi man. Tai būtina. Jei nusprendėm gyventi kaip žmonės. Žmonėms gyventi sunku. Pirmiausia tai, po to tai. Dar ilgai? Leisk man tave pamokinti. Patinka? Tik kasos nebeturiu. O man ir taip patinka. Žinai ką? Man irgi. Ką tu darai? Aš pavydžiu jums drakonams. Pavydi? Taip. Darote, ką norite, skraidote, kur norite. Žinoma, tai gazdina. Aš niekur nesu buvusi. Ir aš. Kaip suprasti? Paprastai. Visą savo gyvenimą praleidau šioje saloje. Aš nenorėjau, kad drakonas. Taip gaunasi. Mums abiems tai buvo pirmasis skrydis? Atrodo, kad taip. Šitas? Ne. O šitas? Ne. Nors tiks. Stok. Nusivalyk pėdas. Kur susiruošiai? Štai taip, dabar tu gyveni čia. O jis Armanai. Ar toli drakonas gali nuskristi? Taip. Mums padeda vėjai. Jie visi tokie skirtingi. Ir visi savotiškai gražus. Kai žiūri į vėją... Lukterk minutėlę. Negi tu matai vėją? Žinoma. O tu ką, nematai? Žmonės vėjo nemato, Armanai. Kaip galima jo nematyti? O kaip galima matyti? Leisk man. Parodysiu jį tau.
страшно, но я не боюсь. Я усну и никогда не проснусь. Меня больше нет, лишь пепел и дым. Сгорают все мои слезы. Ты не стал мне родным, но и не стал чужим. Друг или враг, мы выбираем. Atrodo, tuoj prasidės. Kas? Ką tu darai? Čia mano daiktai. Ko spoksai? Manai, jog aš išdavikė? Jog nori išplaukti? Bet iš kur aš galiu žinoti, ar jis įveiks drakoną? Nesijaudink. Gal man nereiks išplaukti. Susidėjau daiktus. Dėl viso pikto. Čia niekada nebuvo taip gera. Iki tau pasirodant. Mūdo būdų, ką patyrėme pirmą kartą. Atsitiktinai radau kai ką tau. Atrodo, kad tai jau esu girdėjęs. Kas tai? Lopšinė. Dainuojame ją kūdikiams, kad jie žinotų, jog mama yra šalia. Lai šiandien būna tavo gimtadienis. Niekas tos dienos neatsimena. Bet visi švenčia. Atsimenu, kaip gimiau. Bet noriu pamiršti. Juk šiandien gimė naujas žmogus. Ir man dėl to labai džiugu. Su gimtadieniu, Armanai. Ir lai tavo gyvenime skamba ne tik ritualinės dainos. Naujas žmogus. Ačiū. Ir aš tau turiu dovaną, kad amžiams atsimintum šią dieną. Užsimerk. Aš jas vadinu dangiškomis gėlėmis. Kaip gražu. Jos tikriausiai matomos net pačiame pasaulio pakrašty.
Арманы? Арманы, чё ту? Арманы. Арманы. Арманы, кур ту? Мира, отсибуск, рамей. Тихо. Я прибежал. Отбегал, несу ты прикей. Что с тобой? Косну тыко. Мне приснился... Сусапнову кошмару. Сон. Кошмару. А я не вижу сон. Аж не сапную. А что обычно снится? Капа, проси жмоня сапнуя. Ну. Иногда то, чего... Картес ты, коби ей... А иногда то, чего Картис ты и котрокшта. Я очень... А шла бы и бью у дракона, Арманы. И я все это... Веса та лейка, Ринкоу... Собирала... Дракон не Дракон нас тавяс никогда не нускрёс, Мира. Никогда. Никогда. Я обещаю. Пожаду. Ведь сегодня родился... Шенден юг гиме новый жмогус. Благодаря тебе... Того дека. И ты нужна... Ям тавяс рейке. Спокойной ночи. Лабанок, Арманы. Что? Люди так... Тип жмонес атисвейкина накчи. Спокойной ночи. Лабанок, Арманы. Спокойной ночи. Лабанок, Тмира.
Kai žmogui dovanojamos gėlės, jis supranta, kad yra mylimas. Vadinasi, vyksta kai kas ypatingo. Armanai. Štai kur tu, Armanai. Žiūrėk, ką sugalvojau. Visai kaip drakonas, tik neskrenda. Išmokinsi mane matyti vėjai, Armanai. Tu tokia keista, Mira. Ką, nors ir bijai drakono, bet žaidi su juo. Kodėl Igoris net plaukia? Jei net plaukia, pats žinai, ką tai reiškia. Jūs pasižadėjot vienas kitam. Nespėjome, Armanai. Drakonas atskrido anksčiau. Vadinasi, jis nepasirodys. Aš išmokinsiu tave matyti vėją. Užsimerk. Žiūrėk į tolį, kiek tik užmato akis. Jūs kaip pirštų galiukais. Klausyk, kaip šnapšta. Jausk savo odą. Pajausi kažkur giliai savyje tai, ko nenumanėjai esant. Nuskrido. Armanai. Arman? Kur tu? Armanai.
Ar bandėjai bėgti? Iš čia neįmanoma pabėgti. Bet jau galima išplaukti. Aš jas vadinu dangiškomis gėlėmis. Jos tikriausiai matomas net pačiame pasaulio pakrašty. Aš labai bijau drakono, Armanai. Ir aš visą tą laiką rinkau. Girdi mane? Kur tu? Armanai? Ateik prie altoriaus. Prieik. Niekada nesusimastei, kodėl saloje, kur žuvo tiek daug merginų, nėra nei vieno skeleto ar kaulų. Jūs juos vadinate drakonais, a mes gimusiais iš pelenų. Štai. Štai ką drakonai padaro nuotakoms. Jie jas ne šiaip nužudo, o sudegina gyvas, užkuria laužą, laiko surištas, kol jos rėkia. Kol ugnis ima deginti jas iš vidaus, kol nelieka nieko, išskyrus pelenus ir naujojo drakono. Taip ir aš gimiau. Taip drakonai tęsė savo giminę. Tas pats nutiks ir tau, Mira. Mira. Kodėl man visą tai pasakoji? Aš esu pabaisa. Ir niekada netapsiu žmogumi. Aš taip nemanau, žinau apie laivą. Armanai, dabar suprantu, nenorėjai būti duobėje, nes tikėjaisi išplaukti. Ir dabar sugalvoji kaip. Išmokinsiu tave gyventi kaip žmogus. Ištraukiau skrinę žemėlapius, daviau ženklą laivams. Liko tik vienas dalykas. Ar išmokinsi pamatyti vėją, Armanai? Nuimti salos prakeiksmą, neleidžianti niekam iš jos pasprukti. Armanai, aš nemaniau, tavęs nekaltina. Viskas teisingai. Turi manęs bijoti. Sakei, kad galėsiu įveikti drakoną. Aš kovojau. Bet kam, jei tu netiki? Armanai, štai. Ryt anksti rytą tu sėsi laivai, iškelsi bures. Ir rytų vėjas išplukdys tave į atvirą jūrą. Ten tave pastebės laivai. Neišeik. O kaip naujasis žmogus? Atsimeni? Aš juk reikalinga jam. Čia tavęs reikia tik drakonui. Išeik.
Прошу. Пожалуйста, не сяк паскую. Ту винитель с ямликой. Эйк пасье. Игорь, мы плаваем так много дней, там и руки ржусим. Давай на весла станем. Гал ты пьесу расим. Надо решать. А что нусприндю? А я вот может решил кормчи. Давай. Сукими отголёс. И вел уолас. Рамей проплаваем. Вельно пуалас, вельно прука. Гана манью покакс. Обсук лейва. Мы сгриштам, сток. Paklausyk manęs. Tavo tėvui prieš mirtį daviau žodį. Vardant šeimos, aš... Geriau eik ir pamiegok. Dabar aš pabandysiu savaip. Jaroslava iš karto man sakė, nieko pas tave neliko iš senelių. Netgi paslapties. Ji buvo teisi vyresnioji apie tave. Sakai teisi? Įsižiūrėjai vyresnėlę? Manai, kad nežinau senelio paslapties? Ramiai, ramiai. Mira krante turi man duoti ženklą, meilę siūsti lik šviturys. Ir tada aš suprasiu, kur plaukti. Geras būdas, ar ne? O jei nėra jokio ženklo, ką tai reiškia? Kad jos nebėra. Girdi? Apsuk laivą. Mes plaukiam namo. Драконос. Это не дракон. Че не драконос? Это... Ты жанглас. Мир. Мира. Kol mane nešė drakonas, mes papuolėme į audrą. Jis atsimošė uolas, likau viena saloje. Aplink buvo sudužusių laivų. Ten ir radau valtį. Ačiū, kad atplaukė manęs gelbėti. Kitaip pasielgti negalėjau. Tu mane myli? Kunigaikštienė, džiaugiuosi, kad jūs išgelbėta. Turime plaukti į salą. Žinau, kad tai sudėtinga, mes privalome. Įsitikinti, kad drakono nebėra. Drakono nebėra. Noriu namo, Igori, nenoriu ten grįžti. Žinoma, bet mes privalome. Pamiršai, su kuo kalbi, vairininkė? Daryk, ką liepia kunigaikštienė. Корабли возвращаются в порт. Лейвы грижты и уоста. Девушки выходят. Мергинос иштака. А истории... И висос историос баигеси. Мальчик не смог стать... Берниукас не галео тапти жмогуми. Не хотел оставаться... Бет ир гивенти, кип драконас не норею. Что же ему быть? Ка им дарити? Что же мне... Ка ман дарити, Мира? Грейтый помирши ши кошмара, сесе. Ир просидес наujas gyvenimas. Ты... Дала мне надежду. Tu man suteikiai viltį. Vilties kibirkštį susitaikyti su savim. Nors minutėliai. Ir to pakaktų. Štai mano drakono nugalėtoja. Štai. Atsimeni? Vis žiūrėjau jį ir gailėjausi, kad niekada tau nepasakiau. Nesakau tave. Кажется... Nutiko kai kas, apie ką visada svajojau, apie ką skaičiau knygose, bet taip niekad ir nesupratau. Būti su tuo, kurį myli, jausti ir tikėti širdimi. O visa kita,
Nebijok, Mira, drakonas tavęs nenuskriaus. Niekada. Anksčiau neskrido. Buvai teisi, Jaroslava. Teisi? Dėl ko? Dabar aš suprantu. Ką reiškia būti atskirtai nuo to, kurį myli? Tu prieštaravai mano santokai. Kalbėjau nesąmonės, sesė. Nesupratau, kad Igoris tave myli. Maniau, kad jis ten nori tapti kunigaikščiu. Dabar matau, mylite. Jis tave rado. Pati sakėjai, kad jei nemyli, salos nesimato. Būk laiminga, sesė. Tada ir aš būsiu laiminga. Būk laiminga, Mira. Lik sveika. Negaliu. Mira, ką tu darai?
Aš tavęs nemyliu. Ką? Aš tavęs nemyliu. Mira, aš tavęs ieškojau, radau. Nekvailiok. Aš myliu drakoną. Trauk, padėk man. Ką jį daro, Igori? Senai, senai nebuvo jokio dangaus ar žemės. Jokių dulkių, nieko. Ji šaukė jį. Mira, dumaisi! Mira, liaukis. Mira, tik į protą, jis tave nužudys. Nužudys mus visus. Laikas greitai tekanti upė. Jis negailestingas. Laukia nuotaka jaunikio. Toks jau jos likimas. Pasipuošus jį baltai, skraistę padabintą, rymoje lemties taikiai, varpai vestuvių skamba, imk mane, imk, ateik, atskriek, jaunoji mergelė tavo. Ištraukite ją. Tai štai, ką nusprendė tavo širdis. Igori, nedrįsk. Palauk.
Tu pripratęs, kad tavęs bijotų. Nesupranti, ką reiškia, kai tave myli. Žmogus. Drakonas. Myliu tave. Kad ir kas tu bebūtum. Lai būna, kaip panorėsi. Bet neišskrisk dabar. Be tavęs negalėsiu gyventi. Pabūk toks su manimi. Leisk prie tavęs priprasti. Štai kaip baigėsi merginos istorija. Ji išgelbėjo drakoną ir padovanojo jam tai, kas svarbiausia. Tėti, kaip suprasti padovanojo, iš kur pas drakonus atsiranda vaikai? Tėti, kaip aš atsiradau? Papasakok. Kadaise tai buvo siaubingas ritualas. Ar manai, tu apie ką? Atleis, pasakojau jai šią istoriją jau tūkstančius kartų, o jį reikalauja tęsinio. Tiesa tokia, kad drakonai vaikus randa danguje. Betgi tu nemoki skraidyti. Kai ką nors myli, tampi laimingiausiu žmogumi pasaulyje. Ir žinai, kas pas tave atsiranda? Kas? Patys tikriausi sparnai. Ir tada gali skristi. Tikrai, tikrai? Tikrai, tikrai. Eime. Ты стараешься. А ты я саугок.